Originalų spulteliai Zomer. Čia yra 40-20. Atrodo taip. Ir matosi visi kiti pulteliai. Čia yra Twin, Slider ir Pearl pulteliai. Čia visi pulteliai yra originalas. Šiandien apie tai, kaip pririšti tą pultelį. Pririšimas labai paprastas šitoje sistemoje. Reikia paspausti mygtuką programavimu. O čia dar kitko yra išorinis imtuvas originalus iš Zomer automatikos. O čia yra programavimo mygtukas. Jeigu paspausim tą mygtuką, tai užsidegs lidukas, kuris rodys, kad sistema paruošta priimti signalą. Tada atleidžiam tą mygtuką ir spaudžiam norimą mygtuką ant norimo pultelio. Tai dabar pabandysim parodyti. Šitas pultelis, kaip matom, kol kas neveikia. Paspausim šitą mygtuką. Irgi neveikia. Paspausim šitą mygtuką. Irgi matom neveikia. Ir šitas mygtukas spaudžiam irgi neveikia. Tiesiog taip, dar vieną pastabą. Būna taip, kad tokiam pačiam korpuse būna kitoks dažnis. Čia labai retai, bet vis dėlto būna. Tai kaip atskirti 868 dažnį nuo 434 dažnį. Tai jeigu mes paspausim mygtuką, tai matome, kad ledas užsidegė raudona spalva. Jeigu ledas degs geltona spalva, tai reiškia, bus tas labai retas 434 dažnis. O dabar parodysim, kaip reikia pririšti. Kaip ir minėjau, reikia paspausti mygtuką ir atleisti, ten užsidegs ledas. Ir tuo metu reikia paspausti mygtuką. Tai mes pabandysim iš karto pririšti visus iš eilės. O paskui dar pakomentuosim. Man noriu pakomentuoti, kad būtent tas slider modelis tinka visiems Zomer radio imtuvams, tiek stacionariems, tiek ir išoriniams imtuvams. Ir nėra svarbu, kada jie pagaminti tie imtuvėliai. Tai dabar pabandysim parodyti, kaip atrodo pririšimas. Spaudžiam mygtuką. Jeigu matote, čia užsidegė ledas, tuo metu spaudžiam mygtuką. Šiek tiek palaukiam. Ir dabar pabandysim. Spaudžiam mygtuką. Pultas jau pririštas. Vėlgi, paėlė, spaudžiam mygtuką pririšimo. Užsidegė ledas. Spaudžiam mygtuką. Šiek tiek palauksim. Dabar bandysim, ar pririštas tas pultelis. Taip, tikrai pririštas. Dabar šitas kol kas nepririštas. Vėlgi spaudžiam mygtuką. Užsidegė ledas. Spaudžiam norimą mygtuką. Šiek tiek palauksim. Pultelis turi būti pririštas. Taip, pultelis pririštas. Ir paskutinis. Mūsų atveju pultelis Perlas, Perl modelis irgi, jis kol kas nepririštas, spaudžiam mygtuką, spaudžiam norimą mygtuką, šiek tiek palauksim ir dabar pabandysim. Taip, visi pulteliai pririšti. O taip pririšami tie pulteliai originalus iš Zomer šeimos. Čia visi originalūs pulteliai.